Aliels. Esam iš tikrųjų turėję šitos įmonės įrangos, man rodos, jau pas save. Kompanija sako, dar paimkit porą, nes mato, kaip aš atrodau rytais. Šiais laikais daug žmonių stresuoja, daug dirba ir labai mažai laiko skiria poilsiui. Kas yra labai svarbu skirti dėmesio poilsiui, ko aš pats nedarau ir daug kas mane muša už tai. Daug yra žmonių tokių kaip ir aš, kurie netausoja savęs ir galbūt persidirba ar, kaip ir sakiau, neskiria dėmesio poilsiui ir tada kreipiasi pagalbos į specialistus kažkokius, fizioterapijas eina pas psichologus, eina tiesiog atsigavimo terapijų visokių ir eteriukų, aliejukų. Tai tam yra ir šitie dalykai tokie padaryti, masažuokliai įvairiausiai tie, kurie fizioterapijai naudojami, tie, kurie atgaivinti tavo kojos ar nugaros ar rankų raumenis, arba tiesiog tokie dalykai kaip šitie. R6 čia mes turime, kuris yra akių masažuoklis, karštas kompresas, kaip supratau, gali jisai būti, padeda akim atsigauti ir netgi sako, kad labiau spindi tos akis. Tai vat spindi ne tik nuo narkotikų vaikai akis, bet ir nuo masažuoklių kartais. O R5 variantovičius iš Ilils, nežinau, ar teisingai tariu šitos kompanijos pavadinimą, spaudimo principu dirbantis kaklo masažuoklis, labai ergonomiškas, bent jau jie taip sako, kad prisitaikant prie tavo kaklo formos, lygiai taip pat šitas dalykėlis, kuris dedasi ant galvos, ant akių, jis yra, matot, nėra visiškai stabilus, jisai prisitaiko truputėlį irgi prie akidobių tavo, prie galvos ir jis yra iš minkštų medžiagų padarytas tam, kad tiesiog galėtum prispausti patį prietaisą prie savo kūno. Faina yra tas, kad šitie dalykai abudu be laido veikiantis, pasikraunantis apie 2 valandas, bent jau šitas ant kaklo veikia dalykas, tai 2 valandas, nežinau, ar tu užbūsi su masažu, rekomenduojama tarp 10-15 minučių pabūti dažnu atveju ant silpno režimo, ant stipresnio. Aišku, kiekvienas pristaiko pagal save ir čia susispaudžiame. Ačiū, kad žiūrėt. Dar netrodo, kaip koks slidininkas su sulaužytu kaklu. Žodžiu, žiauriai keistus garsus kleidžia būdų, labai tikiuosi, kad jūs irgi girdit kaklo, tai dar supranti, kas ten per garsai, nes jisai tiesiog suka savo visą mechanizmą, net matosi, jaučiu, kad judu, bet ponos viršutinis akių masažuoklis, tai jisai atrodo, kad vis kažką šaudo, toks garselis yra tu, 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 tu. Toks jausmas, kaip čia papasakot, kaklo masažą, tai tas pats, kai jis paimtų va, taip su rankom paėmą už kaklo iš nugaros ir su pirštais atrodo, kad va, taip sukinėja aplink kaklą ir bando darbiškai palaužyti. O akis tai atrodo, kad su pagaliukais kažkas bado į akis. Na, ar spindi akis labiau? Na kągi, susimokėjote pinigėlius, taip? Taip. Atėjus? Taip. Mhm. Kur? Gerai, laikas baigėsi. Ačiū jums. Šis daiktas? Taip. Tai keistas belia kaip. Bet fainiau, kai atsirėmė, ne? Nes dabar jisai per silpnai atrodo. Jo. Geras masažuoklis. Šitą akių priemonę, nežinau, tokiam kaip Šarūnas gal. Unboxetą Laisvės TV. Ir siūskite savo laiškus, pagidavimus, klausimus, viską, ką tik norit, papasakokit Šarūnui, bet žinokit, kad aš irgi viską dar prieš tai paskaitau. Nes kiek mokėtum už tokią dalyką? Už kurį? Už šitą. Už šitą? Aš žinau, kad už šitą tai nemokėtum. Tiesa. O už šį iki 119. Iki 119. Mm. Na, dėja. Tu iki 119, aš tada damėsiu tą tracoką ir pasidarysime savo tokią šventę. 150 šitas kainuoja, šitas 100. Susimeskim. Tikrai galės rasti nuorodą video prašymę. Lilso šitie R5 ir R6 rasite tenai. Labai ačiū, kad mus žiūrite. Visiems linkėjimai. Da. Nu ką, einam degimus. Ir ką tik spjoviau seilę tiesiai ant šitos dėžutės savo po kairę.